Sveiki. Varžybinis kultūrizmas yra prabangus hobis, kaip ir fotografija, jeigu yra perkama gera įranga, jeigu perkami tie, kas fotografuoja, žino, ne, tas body ir perkami objektyvai. Ir lygiai taip pat kaip ir žvejyba, kurie irgi gali būti labai prabangus hobis, jeigu irgi perkama gera įranga, geros meškerės ir taip pat važiuojama dar kažkur žvejoti. Ir lygiai taip pat kaip kelionės, kai keliaujama daugiau ir perkami bilietai į tolimesnę šalis, tai lygiai taip pat ir kultūrizmas. Kultūrizmas iš tiesų yra prabangus hobis, prabangus pomėgis, iš kurio tiesiogiai sportininkai neuždirba. Arba labai tiksliai kalbant, tiesiogiai iš kultūrizmo uždirba tik tai saujelį per visą pasaulį esančių sportininkų, tai yra paties aukščiausio lygio profesionalų, tai yra saujelio žmonių, kurie gali tiesiogiai uždirbti iš prizinių fondų, kurie yra varžybose. Tai vis tiek bus labai mažai tų žmonių, kurie uždirbė pinigus iš varžybų, iš tų uždirbtų pinigų galės pragyventi visus metus, iki tol, kol sekančiais metais vėl kažkokį prestižinį turnyrą laimės arba keletą prestižinių turnyrų. Visi kiti tam, kad galėtų užsiminėti kultūrizmu, lygiai taip pat kaip ir dažnas iki keliauti arba užsiminėti žvejybą, arba mėgėjiškai fotografuoti su prabangiai įranga. Na, žinoma, yra ir fotografų profesionalų, kurie iš to gyvena, bet kultūristų, kurie iš to gyvena, yra mažiau negu fotografų, kurie iš to gyvena. Taigi, tam, kad sportininkai, tai yra kultūristai, galėtų leisti savo užsiminėti kultūrizmu, jie paprastai turi turėti dar kažkokius darbus. Dažnas jų dirba sveikatingumo, sporto, fitneso srityje, tai gali dirbti treneriu, gali būti dirbti sporto klubo vadovu, menedžeriu ir panašiai. Tačiau vis tiek visi turi kažkokį dalyką dar daryti. Tiems, kurie dirba toje fitneso industrijoje, sporto srityje, tarkime, treneriais, tie laimėjimai kultūrizmo varžybose arba prizinės vietos kultūrizmo varžybose, jie veikia kaip, na, tai reklamuoja sportininką, ir tai, jeigu lyginant su kitomis profesijomis, tai gali veikti kaip tarsi gyvenimo aprašyme dar papildomas įrašas, dar papildoma eilutė, rodinti, kad sportininkas turi dar kažkokį, tarsi dar yra pakėlę šiek tiek savo kvalifikaciją, savo gebėjimus, savo kažkokias patirtis, tačiau ir tie laimėjimai lygiai taip pat kaip ir, sakykime, aukštojo mokslo diplomas, kai žmogus baigia studijas, tarkime, kažkur kolegijoje arba universitete, jeigu jisai diplomą pasideda tiesiog paprastai į stalčių, pas diplomas gulėdamas stalčiuje jisai pinigų neuždirba ir pas diplomas savaime darbo neatneša. Vis tiek diplomas yra tik tai įrodymas, kad tu galbūt kažkokias žinias turėjau sukaupęs, bet tas žinias reikia vis dėlto dar išmokti ir parduoti, ir panaudoti praktikoje. Ir kaip kultūristui tam, kad jis būtų sėkmingas varžybų scenoje, reikia mokėti ir treniruotis, ir maitintis tinkamai ir efektyviai, ir tų dalykų jis gali išmokti, gali ir pats išmokti, yra daugybė literatūros, ir tokie pagrindiniai šaltiniai, tai būtų Joe Widerio Ultimate Bodybuilding enciklopedija, tada Arnoldo Švarsnegerio Encyclopedia of Modern Bodybuilding. Tai du būtų tokie pagrindiniai veikalai, bet lygiai taip pat kultūristui dar reikia mokėti išnaudoti kultūrizmą kaip galima pajamų šaltinį, tai yra tam, kad jisai investuodamas pinigus į kultūrizmą, taip pat iš kultūrizmo galėtų ir uždirbti. Šito dalyko moko dar viena knyga, tai Arnoldo Švarsnegerio knyga The Education of a Bodybuilder. Toje knygoje Arnoldas beveik nekalba apie, tai yra labai mažai kalba apie krūtinėlės, apie kiaušinio baltymus, apie pakartojimus, apie pratimus, ten jisai kalba apie tai, apie savo mąstymą, apie tai, kokius tikslus turėjo, kokias ambicijas turėjo, eidamas į kultūrizmą, ir trumpai pasakysiu, tik tai užbėgdamas įvykiams už akių šiek tiek, kad į kultūrizmą Arnoldas žiūrėjo kaip į trampliną, kaip į tarsi kažkokį automobilį, kaip į transporto priemonę, kuri gali jį nuvežti kažkur kitur į dar didesnius dalykus, ir jo atveju tai buvo aktorystė, po to tai buvo verslas, ar tai buvo politika. Kultūrizmas tai buvo kaip tramplinas. Beje, daug buvusio sovietinio lagerio sportininkų, ypatingai štangistų, sunkiatlečių, į sunkiatletiką irgi lygiai taip pat žiūri. Taip, jie myli šitą sportą, bet jie tada laimėjimus olimpinėse žaidynėse, pasaulio čempionatuose, Europos čempionatuose ir tą susikurtą vardą vėliau panaudoja, kurdami arba verslą, arba įdami į politiką, arba užsiminėdami kažkokia kita visuomeninė socialinė veikla. Tai yra ne tik tai kultūrizme, bet ir kitose sporto šakose. Pats sportas gali būti tik tai kaip tramplinas, ir Arnoldas apie tai savo knygoje
The Education of Ibarri bilda labai labai atvirai kalba. Ir taip pat jisai ten pasakoja apie tai, kokių priemonių jisai ėmėsi tam, kad jisai būdamas kultūristų, jisai galėtų uždirbti daugiau ir tam, kad jisai turėtų iš ko maitinti tą savo kūną ir rengtis varžyboms. Nes kultūrizmas, jisai brangus turint omeny ir salės narystę, ir maisto suvalgytą, kiek jo reikia ir tada ir maisto papildus, ir taip pat papildomas kažkokias procedūras, kurių sportininkui gali reikti, tai yra masažas ir kineziterapeuto paslaugos ir ten taip toliau, ir tada pati varžybų diena yra irgi eilė išlaidų. Taigi ten Arnoldas turėjo turėjo knygoje Education of Ibarri Bilda, taip pat kalba apie tokius dalykus, kaip jisai po to, kai laimėjo Mr. Europe, Mr. Europa titulą, dar būdamas jaunas, labai 65 metais yra ta jaunimo klasė, po to jisai persikėlė iš Austrijos į Müncheną, į Vokietiją, ir ten jisai vadovavo sporto klubui. Tai tam, kad jisai pritrauktų daugiau narių į tą sporto klubą, kuriame vadovavo, jisai darydavo tokius dalykus, jisai su fotografu išeidavo į gatvę, pas būdamas pasidabinęs tik tai pozavimo glaudėmis, kurias nuvėdamas pozuoja varžybų scenoje. Ir rodydamas taip, kaip jisai atrodo, jisai pritraukdavo žmonės ateiti pas į sporto klubą, kadangi žmonės būdavo įkvėpti irgi norėti panašiai atrodyti, bent jau panašiai, bent jau šiek tiek priartėti. Žinoma, atrodyti taip, kaip Arnoldas atrodė, niekas negali, potencialiai niekas negali, tačiau bent jau kažką tokio. Vėliau tada Arnoldas persikėlės į Ameriką, į JAV, kai Joe Raideris jį pakvietė į JAV, jisai tada ten irgi pradėjo užsiminėti verslu. Pas pirminis jo pajamų šaltinis, kadangi iš kultūrizmo tiesiogiai buvo uždirbama labai mažai, tai jisai su savo geriausiu draugu ir treniruočių partneriu ir taipogi varžovu, italu Franco Colombo, jie buvo mūrininkais. Amerikoje 1971 metais vyko žemės drebėjimas ir po to žemės drebėjimo mūrininkų paklausa labai smarkiai išaugo. Ir jie tada padarė tą tokį verslą, jie dirbo mūrininkais. Uždirbę pinigus, dirbdami mūrininkais, jie pirko įrangą, sportinę įrangą, visokius treniruoklius, štangas, hantelius, kurio žmonės galėtų naudoti namuose. Ir tada juos pardavinėjo. Tai reiškia, tada pajamas iš pirmo savo darbo jie investavo tam, kad pradėtų vystyti savo pirmąjį verslą, tai yra prekyba sporto įrangą. Ir jis apie tai kalba vėlgi savo toje knygoje. Tada tuos uždirbtus pinigus jau iš pardavinėjimo sporto įrangos Arnoldas pradėjo investuoti į būtų statybą, apartments anglų kalboje, šitą žodis yra, ir vėliau dar tada į restoranus, Planet Hollywood, ir tada ir taip toliau, ir tada į vis didesnį nekilnojimą į turtą, ir tada galiausiai jis išėjo ir į aktorystę, ir į verslą, ir į politiką. Bet kelias jo buvo toks, jis kažkur uždirbinėjo pinigus, jis toliau juos investavus išdirbo dar šiek tiek daugiau, ir tada investavo dar toliau. Arnoldo Švarcnegerio mokytojas ir modernus kultūrizmo kūrėjas, Joe Raideris, kuris, iš tiesų jisai tarsi galbūt ir nesukūrė to modernaus kultūrizmo, tačiau jisai yra surinkęs visus to meto sportininkų naudojimus treniruočių metodus, kaip ten supersetai, trisetai, gigantiški setai ir taip toliau, apie kuriuos jūs tikiu esate girdėję, jisai juos visus tos dalykus susistemino ir tada į Joe Raiderio treniruočių principus sudėjo ir juos tai pavadino. Bet vienu ar kitu atveju tai daugelis tų sportininkų buvo arba jo mokiniai, arba turėjo sutartį su juo, tai yra kontraktą su juo ir atstovavo jo kompanijai. Taigi Joe Raideris yra pasakęs vieną tokią frazę, kad svarbiausia kultūristo savybė yra turėti išsilavinimą. Kodėl išsilavinimą? Dėl to, kad tuo metu kultūrizmas, kaip ir dabartinis kultūrizmas, jisai negalėjo aprūpinti sportininko pajamomis, o jeigu ir galėjo aprūpinti, tai tik labai labai mažą dalį. Taigi išsilavinimas nebūtinai formalus, nebūtinai tai reiškia, kad jūs turite turėti tą šiandieninėjame gyvenime išsilavinimo patvirtinimą parašytą ant kažkokio diplomo išduoto aukštosios mokyklos, tačiau sportininkas turi turėti kažkokią profesiją, kažkokį amatą, kuriame jisai būtų geras ir kurio pagalba jisai galėtų uždirbti pakankamai daug tam, kad jisai galėtų tuo kultūrizmu užsiminėti. Tai tos profesijos arba to amato reikia tokiu atveju, jeigu sportininko kaip sėkmingo kultūristo karjera nesusiklosto, ar jisai turi toliau gyventi iš kažko kito, arba tiesiog karjera kažkada baigėsi, ir toliau vėlgi reikia gyventi iš kažko kito.
Na ir tada kalbant istoriškai apie pirmosius Mr. Olympia, to paties prestižiškiausio kultūrizmo titulo laimėtojus. Pirmasis Larry Scottas, jisai studijavo elektroniką. Sergio Oliva buvo policininkas, tai žinoma, irgi buvo studijas kažkokias pabaigęs. Arnoldas Švarsnegeris studijavo ekonomiką, ir jisai daug studijavo ir daug dalykų jisai vėliau išmoko. Franco Colombo buvo medikas, chiropraktikas. Frankas Zeinas buvo matematikos mokytojas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra, visi faktiškai turėjo kažkokią profesiją. Ir netgi kalbant apie šiandieninius laikus, apie modernų kultūrizmą, tai irgi, tarkime, Ronnie Colemanas irgi yra policininkas. Dauguma iš tiesų turi kažkokią profesiją arba turi papildomai dar kažkokius verslus. Be abejo, Ronnie Colemanas jisai dirbo policininku, nors baigė buhalterio studijas, tačiau darbo buhalterijoje jisai kažkaip arba buhalterinėje apskaitoje negavo, po to jisai pervyko policininką. Čia yra kita istorija, bet kuriuo atveju net ir jis turi profesiją. Taigi, grįžtant prie tos idėjos, kad kultūrizmas kaip užsiėmimas yra prabangus dalykas, daug kainuojantis dalykas, kuriame ir sportininko pasirengimas daug kainuoja, ir dalyvavimas varžybose daug kainuoja, tarkime, dalyvavimas varžybose Lietuvoje, kažkaip nacionalinėme lygyje, tarkime, kokioje nors Vilniaus taurėje arba Lietuvos čempionate, gali kainuoti, tos dienos išlaidos gali būti nuo 100 iki 200 eurų. Čia į tas išlaidas mes įskaičiuojame varžybų startinį mokestį, įskaičiuojame grimą, įskaičiuojame kelionę. Nes vis tiek dažniausiai reikia kažkur keliauti, jeigu varžybos nevyksta tame mieste, kuriame gyvenate, ir taip pat įskaičiuojame maisto išlaidas, nes maistą reikia pasiimti su savimi, ir taip pat yra didelė tikimybė, kad po varžybų tą dieną jūs dar norėsite, nepaisant to, koks buvo rezultatas, geresnis arba blogesnis, jūs norėsite sustoti ir dar kažkur pavalgyti, atšvesti arba save paguosti, tai nėra būtinybė, bet dažniausiai sportininkai tai taip elgiasi, ir vis tiek visą tai susidaro, visą tai susumavus, gaunasi maždaug nuo 100 iki 200 eurų. Tai čia kalbant apie vietinės reikšmės varžybas, kalbant apie dalyvavimą tarptautinėse varžybose, ta suma gerokai išaugo. Čia kalbu ne apie pasirengimą, bet būtent apie tą varžybų dieną arba apie tas kelias dienas, kuomet varžybos vyksta. Savo Patreon platformoje aš dalinuosi tą informaciją, kokios išlaidos tai gali būti, kiek tas dalyvavimas varžybose gali kainuotis. Remdamasi savo pastarąją kelionę į Ispaniją, į NPC varžybas, kur aš varžiausi ir dėl profesionalo kortos klasikinio kultūrizmo kategorijoje, ten aš tada grįžęs namo jau atsiverčiau savo išrašus elektroninės bankininkystės, viską susisumavau, viską susidėliojau, kiek man kas kainavo nuo lėktuvo bilietų iki pavalgymo tenais, ir visa šita informacija ten tada smulkiai ir asmeniškai pasidalinu. Patreon platforma tai yra tas informacijos šaltinis, į kurį aš kiekvieną savaitę dedu po vieną naują išsamų video, kokią nors savo pasirinktą temą, tai gali būti apie treniruotės, apie mitybą, apie motivaciją, apie maisto papildus, na, visi šitie dalykai tarpusavyje labai susiję. Narystės kaina, prisijungimo kaina prie tos platformos yra 3 eurai mėnesiui. Tenais jau yra gerokai virš 20 video. Žmogus, kuris prisijungia prie tos platformos, nesvarbu kokiu metu jisai prisijungia, jisai gauna prieimą ir gali žiūrėti visus tuos iki tol mano sukeltus video virš 20, taip pat ten gali man užduoti klausimą, irgi kadangi ten yra toks siauresnis žmonių ratas, tas klausimas gali būti ir asmeniškesnis, ir tuos klausimus aš taip pat tada visiems atsakau, tai jeigu norite prie to dalyko prisijungti, štai čia yra nuoroda, kur galite tai padaryti.